rinka savaime nieko neišsprendžia. O štai, pavyzdžiui, kita pusė, kai klausai, nu, pišo visą hebrą, tai rinka viską išsprendžia. Ir kainas rinka išsprendžia, ir infliacija rinka diktuoja. Ir tai, kad aš automobilyje be komforto mes esame visi, aš tik nesuprantu, kodėl mes visi. Automobilyje su komfortu yra pišo hebra. Taip. Nu ir prezidentūra. Visi kiti, net ne automobilyje, net ne tarybinėme pazikė, žinai, autobusiukė, tokiam. Mes ar ne su paspirtukais lėgėm. Negintam. Ne, mes netgi. Net ne su paspirtukais. Mes esame tokiam šieno mediniam vežime, kuris yra ant buksyro prikabintas ant to paziko, kuriame sėdi koks nors, bet koks ministerijos klerkas, kuris kuriam pasakė, kad rinka viską reguliuoja. Ir rinka viską reguliuoja. Bet žinai, Arnai, ką aš noriu pasakyti. Šalies ekonomikos visivystimo lygis ir gyventojų gyvenimo kokybė, tai nėra lygybė ženklas. Gintarai, tokie pat statistinis duomenis tegul surenka apie gyventojus paprastus, kurie yra štai tame šieno vežime. Banana, banana. Balsuoti už tą bananą, gerai, konservatoriai forever. O tai dabar man į vietą atsistoja inovacijų ministrė. Tai jam pamatinė problema yra pavalgyti. Zašibys mus veda prie to, kad mes sėdėdami šieno vežime turėtumėm ką pavalgyti. Tai yra ta pati šiena. Ir patapsime ne bežionėmis, o dar net baisiau. Mes jau ir taip esam melžiamos karvės. Jo. Mokesčių pavydalo. Taip. Aš tikrai su juo sutinku, nes, pavyzdžiui, dėl to pačio centralizuoto šildymo, ne? Taip. Tai jeigu tu turi kokių 300 kvadratų butą Vilniaus centre prijungtą prie centrinio šildymo, taip. Arba kartonkėmi butuką už kokius ten 500 kvadratų, tugi skirtingas kompensacijas. Pažemino kompensuojamų vaistų gaunančių žmonių amžių iki 65 metų. Paspyšo nuo 75 yra. Taip. Ten jau kurie klipa tos vos bevaikšto ir kuriems kapinėse seniai pravaikštas rašo, žinai. Tokie Bidenai. Jo, arba su žiburiu jų ieško. Tai lyg ir net Majauskas ten pasirašė ir Veryga durnius, išdryso, pišo, paklausti, kaip ten gal su tais vargšais pensininkais. Ne, Arnai, mes turim unikalią valdžią, sakyk tu, ką tai, nori. Mūsų pavydi ne tik Europą, bet ir Afriką, ir Aziją, ir Okeaniją, ir Pietų Ameriką. Jaučiu, žinok, va, tokius dalykus reikėtų versti. Versti visas pasaulio kalbas. Nu, tik dėtumėm į YouTube, būtumėm milijardieriai. It's our government. Arnai, bet nu, psichinis ligonis, ką? O kaip tu galvoji? Tai kaip, dabar žiūrėk, Arnai, stambus reketas... Tai ten jau yra organizuotas nusikalstamumas, taip, ne? Ten jau taip. Yra kiti dalykai. Ai, tu teisingai, tu gimientas buvęs. Taip, dabar atvažiuoji tu blemba pas kokį bičą, kuris ten padangas keičia, susiskaičiuoji to savo MGL-us ir sakai, žiūrėk. 15, man nu, atrodo. 15, nu tai ten tarkim kažkiek tai tūkstančio, ne? No. Nu, tarkim 10 tūkstančių. Ir sakai, žiūrėk, tu man dabar 9990 eurų dedi ant stalo. Taigi ateina tų kalabybiškių koks nors prapoicas ir pasako, tu dalbajobė, dabar man mokėsi po 100 eurų už tai, kad tu galėtum čia prekiauti, nes tavo kiskelį aš nesudeginsiu. Ir Dabravolska, moteriškė neturinti magistro laipsnio, va tokius įstatymo pataisas baudžiamo proceso kodekso, teikia Seimui. Arnai, Dabravolska yra tik tai papūga, kuri teikia. Bet juk pas ją viceministrų dirba toks Elanas Jablonskas, buvęs ten generalinio komisaro pavaduotojas, buvęs Kauno ten policijos vadovas laikinas, kovojęs ten su visais nusikaltėliais įmanomais. Kaip tokie įstatymų projektai patenka į Seimą, Elanas? Bet aš žiauriai myliu Dabravolską. Ir žinot ką? Taip, jinai bando dekriminalizuoti narkotikus, bando dekriminalizuoti reketą, vagystės ir panašiai. Bet užtat visame tame sankcijų pakete gintarai, be jokių Seimo leidimų ar kultūros nacionalinio tautinio paveldo įteisinimo, kaip yra Latvijoje, Dobrovolska prastums pakeitimus,
kad iki 30 litrų galėsi samanę virti, niekas tau nieko nepadarys.